Sveiki visi dar kartelį sukeiši jūsų kanalą. Mano vardas yra Beata ir kągi šiandien aš jums nufilmavau šį makiažą tokiais paremto, sakykime, ar ne, šaltais tonais. Iš esmės labiausiai gal toksai tonas, kuris krenta ar spalva krenta tiekis, yra pilka, nors naudojau žinoma ir daugiau spalvų šešėlių. Pavyzdžiui, vieną tokią violetinę, nelabai ryškiai, sakykime, aš ją naudojau, ar ne. Ir lūpos, kaip matote, lūpų spalva irgi yra ganėtinai šalta spalva, sakykime, ne, šaltą lūpdažį naudoju, šaltos spalvos lūpdažį, gal ne visai pilka, bet tos rudas, pilkšvai rudas, gal taip sakykime, tas lūpdažis. Žinoma, jeigu jums taip visiškai nepatinka, sakykime, kad visas makiažas būtų toks šaltas, sakykime, galite naudoti kokį šiltesnį lūpdažį, šiltesnės spalvos arba ryškesnės, galbūt ne šiltos spalvos, bet ryškesnį, pavyzdžiui, nes jis ganėtinai tas makiažas toksai prigesintas, galėtume pavadinti, ar ne. Tai galite naudoti, nežinau, kokį nors ryškų violetinį, pavyzdžiui, lūpdažį, kodėlgi ne. Ir iš esmės akių makiažas yra matinis, tik tai akies kamputyje naudoju tokį blizgesnį šešėlį, bet jisai nėra labai ryškus. Žinoma, ant veido naudoju highlighterį ir panašiai, bet akių makiažas iš esmės yra matinis. Šiandien aš jį pasidariau be priklijuojamų blakstienų, esu dariusi šitą makiažą ir su priklijuojamam blakstienom, tad jeigu norite tokio, sakykime, stipresnio efekto, ar kaip čia pavadinti, ar ne, arba norite šį makiažą pasidaryti kažkokį šventinę progą, tai žinoma, užsiklijuokite kokias nors dramatiškas blakstienas. Šiandien tiesiog aš pagalvojau, kad aš jį paliksiu šitokį, be priklijuojamo blakstienų, man patinka ir šitaip toks rezultatas. Gal jis, šitas makiažas, kažkam iš jūsų tiks ir darbų, jeigu jūs darotės kasdieną, kodėlgi ne, gal tokia idėja darbai, pavyzdžiui, ar ne, darbinio makiažo. Ir jeigu pasidarysite šitą makiažą ar panašų makiažą įkvėptą šios idėjos, tai būtinai pasidalinkite su manimi savo filmukais arba savo nuotraukėlėmis, pasidalinkite šiuo filmuku savo socialinėse tinkluose. Siunčiu jums daug daug bučkių ir paliku jūs su filmu.